Šiandien 100 km, bet anaip tol nebuvo trumpi ir lengvi. Jo, vienam iš šalčio slėnį atsukau 130 km per valandą greitį pasižiūrėti, kas darosi su kūnu ir protu tuo metu. 130 km/h per 46 laipsnių šalčio. In your eyes, I see the eyes of somebody I knew before, long ago. But I'm still trying to make my mind up. Am I free or am I tied up? Šiuo metu, jeigu gerai mačiau, rodo 39 mano žmogaros. Čia yra šalčio slėnis, čia yra Oymyakonas, šalčiausia apgyvendinta vieta žemėje. 1000 km nuo Jakutsko iki čia ir mums tai pavyko.